Vilniuje Litexpo parodų centre vasario 23 dieną prasidėjo ilgai lauktas vienas svarbiausių šalies kultūrinių renginių – Vilniaus knygų mugė, kasmet sutraukianti apie 60 tūkstančių lankytojų. 18-ąjį kartą vykstančią knygų mugę šiemet pasitinkančią šūkiu lietuviški ženklai pasaulyje atidarė jos globėja Dalia Grybauskaitė ir kultūros ministrė Liana Ruokytė Jonson, pabrėždamos, kad šis renginys ne tik puikiai erdvė susiburti knygų mėgėjams, bet ir unikalus visos tautos kultūrinis reiškinys. Tai mūsų visų šventė, nes mūgė mums visiems išsiilgta šventė ir svarbiausias metų įvykis beveik visiems. O šiemet mūgės tema yra lietuviški ženklai, įvairūs. Lietuva pasaulyje. Taip, kaip jis sugeba būti, kaip sugeba save pristatyti. O po pasaulį sklando didelį įvairovę lietuviškų ženklų, kuriuos pristatome nuo mokslo, per kūrybą, per kultūrą, per knygą. Per tuos 18 savo gyvenimo metų Vilniaus knygų mugė tapo ne tik reikšmingiausių knygų leidybos, knygų ir skaitymo kultūros metų įvykių. Ji nebejotinai yra vienas reikšmingiausių kultūros įvykių Lietuvoje apskritai. Kaip įprastai per visas mugės dienas, leidyklos, muziejai ir galerijos siūlys įsigyti naujausių, ką tik iš spaustuvių atkeliavusių knygų. Lankytojų visą laiką daugėja, rašytojų daugėja, skaitytojų taip pat nemažai knygų mugėje. Na ir kaip ir visi leidėjai, knygų mugėje stengiamės, kad būtų kuo daugiau naujienų, kad žmonės galėtų skaitytojai susipažinti tiek su autoriais, tiek su naujom knygom. Norėčiau pasidžiaugti, kad jau mugės simboliu tapęs Algimantas Čekuolis ir šiais metais pristato naują savo knygą Salos ir jų žmonės. Taip pat jau 3 metai iš eilės Nijolė Normontaitė pristato naują knygą. Tradiciškai mugėje daug dėmesio skirta vaikams ir jų literatūrai. Čia mažieji skaitytojai irgi gali rasti mėgstamiausių savo knygelių. Be to, vaikams ir jų pramogoms skirta atskira salė. Tai yra vaiko lūkesčių biblioteka. O dėl ko vaiko lūkesčių, ar ne? Nes visas šitas kampelis labai gražiai įkurtas, labai spalvingas, yra Švedijos ir Lietuvos bendradarbiavimo produktas ir yra pritaikytas vaiko reikmėms. Tiek fiziologiniams, sakykime, pagal fizinę vaiko raidą, tiek psichologiniams, tiek pritaikytas taip, kaip jie tyrinėja erdvę, kaip jie atranda knygas, kas gali patraukti jų dėmesį ir taip toliau. Todėl mes tai vadinam vaiko lūkesčių biblioteka. O didžiausia atrakcija, kuri čia vyks ir kurią mes labai kviečiam ir siunčiam tokią galingą žinutę Lietuvai, tai bus akcija Tėčiai skaito vaikams. Ir čia skaitys penktadienį, šeštadienį ir sekmadienį nustatytomis valandomis žymus tėčiai. Tai ir Seimo nariai, ir ministras. Mūsų stende turbūt jau nuo pat pirmų dienų populiariausia yra Maži Ežiuko sapnai, kaip žinot, metų knyga. Tai iš tikrųjų iškart matosi, kad jau visi žino. O kur norėtumėm labai pakviesti, tai šeštadienį Sigutės Ach albumo pristatymą. Tikrai nusimato gražus renginys, va turim ir albumą irgi jau šiandien domisi. Didžiausias dėmesys bus kreipimas į mūsų dideles knygas, didelio formato knygas, kurios yra pažintinės, reprezentacinės ir aišku labai jas įdomu vartyti. Tai yra Pasaulio atlasas, Animaliumas ir greitai pasirodysiančios Bitės. Leidėjai džiaugiasi, kad tarp perkamiausių knygų pastaruoju metu karaliauja lietuvių autoriai. Tendencija, kuri negali džiuginti, bet kurio nacionalinio leidėjo yra ta, kad šiandien perkamiausių knygų dešimtukuose didesnė dalis yra lietuvių autorių. Ir pirmose vietose yra Sabaliauskaitė, neversta iš jokios kalbos. O štai tas negrožinės knygas sudaro visą dešimtuką lietuviai. Pasižiūrėkit šiandien, ką žmonės perka. Lietuviai skaito lietuvius. Knygų mugė neįsivaizduojama be gausybės kultūros renginių, diskusijų, edukacinių veiklų. Melomanų ir vėl laukia muzikos salė. Čia siūloma įsigyti įvairaus stiliaus vinilinių plokštelių bei kompaktinių diskų, pabendrauti su muzikantais, dalyvauti jų naujausių albumų pristatymuose. Vilniaus knygų mugė šurmuliuos 4 dienas, o paganyti akis ir rasti įdomiausių veiklų, kaip paprastai. Tai čia galės įvairaus amžiaus ir skirtingų pomėgių lankytojai.